Skaitmeninė intuicija. Patento paraiškos pavadinimas yra pranešimų sekos statistinė analizė. Čia yra pranešimų sekos pavyzdys. Nereikia kompiuterio, kad galėtum pastebėti šabloną. Pažadas, rinkimai, paneigimas. Mes norėtume prisiminti tokį pastebėjimą, kad išvengti panašios situacijos ateityje. Tai yra pirmas pranešimas mūsų sekoje. Čia galėtų būti mygtukas, ant kurio atvaizduojamas šabloniškumo reitingas. Šabloniškumo reitingas – tai papildomas naujienų portalo turinys ir mes jį duodame nemokamai. Skaitytojas gali paspausti ant mygtuko ir mūsų tinklapėje pamatyti panašių situacijų pavyzdžių. Lankytojai galės įvertinti aptiktus šablonus kaip nesąmonė, akivaizdų arba eurika. Kuo daugiau įvertinimų, tuo įdomesnių pasidaro dirbtinio intelekto darbo rezultatas. Mūsų tikslas – aptikti tokius ryšius, kokius žmogus net nenuspėja. Naujienų prognozė veiks kaip ir orų prognozė. Dabar pranešimus tikrina ir klasifikuoja žmogus. Vieno pranešimo apdarojimas kainuoja 2 eurus. Sistemai besimokant, žmogaus laiko reikės vis mažiau. Įdomus turinys yra generuojamas už ypatingai mažą kainą lyginant su straipsnių parašymu. Globalinė media rinka skaičiuoja matrilijonais.